Sveiki visi, labas man. Labas. Šioje serijoje gaminsime vištienos kepsniukus su sūriu ir majonezu. Ko jiems reikės paruošti? Čia kas matau? Čia yra pjaustyta vištienos krūtinėlė, majonezas, sūrio čia maždaug 150 gramų, nes 200 gramų tas gabaliukas, bet dalyko nestakavau šio viso. Sudėsim 3 kiaušinius, česnakus smulkiai pjaustytų, krakmolo, o ten yra prieskoniai, pipirai, muskato truputį, kalendos ten visiškai nedaug, paukštienos prieskoniai, kario ir gelsvės džiovytos. Čia dar matau yra aliejus ir garnyrui ką darysime? Garnyrui darysim morkos su česnaku ir virsim bulvinius kroketus. Ir jiem reikės paruošti kiaušinių ir krakmolo. Sudedame vištieną, suberiame prieskonius, česnaką, tarkuotą sūrį, įmušame kiaušinį, kiek reikės, kiek sakyk, 3? 3 tikrai čia. Įdame krakmolo ir majonezo. Kiek šaukštų? 3 dės. Tai šiek tiek druskos. Visiškai nedaug. Viską gerai išmaišome. Vištiena paruošta. Dabar kaitinsime aliejų kroketams. Labai daug nereikia. Ne, pilsim geriau 10 kartų vėsim tos kroketus rūmą čia. Aliejų reikia lauk išpilti irgi. Dabar ko reikės kroketams. Įdedam šiek tiek druskos, įmušame 2 kiaušinius, įdedame krakmolą. Kiek? Porą šaukštų? Daugiau? 3. Dar daugiau? Kaip čia gausis. Viską gerai išmaišome. Kroketų tešla paruošta. Nu, kaip tos kroketus daryt, man? Ką čia daryt? Paprastai. Nu, tai kaip, paėmė apdimi. Taip. Ir tešlos gabaliuką įmeti tiesiog. Tai gražus pamatysi. Ir kiek jos maždaug reikia Kur pagels. Uždėjome keptuvę kaisti. Tai jau dėsime mėsgaliukus. Ir dabar įdedame mėsą kepti. Ir kiek jos laiko reikės kepti? Labai čia greitai. Vieną pusę po to testą, ne? Viena pusė. Štai kaip atrodo mūsų kroketai jau irgi beveik išvirę, ar ne? Greitai išvirė. Dabar atverčiame mėsgaliukus ir dar šiek tiek patepsime. Kaip gražiai atrodo. Įdedame majonezą, į 3 šaukštus dėjome ir viską gerai išmaišome. Kroketai išvirė, mėsgaliukai taip pat. Iškepė. Dabar valgysime tai jau. Galėsi tuoj sėsti ir valgyti. Galėsi eiti savo darbus. Tu tik pažiūrėk, koks čia grožis. Štai ir mėsgaliukas. Ir galiausiai morkos. Nu, viskas puikiai atrodo. Dabar, aišku, maloniausia dalis – paragauti. Tikrai man labai skanu. Labai skanu? Taip. Tai gerai. Tai ačiū, kad pagaminai. Prašom, kad valgyt. Kaip tamsu. Ir tuomet ačiū tikrai žiūrovams už peržiūras. Jau dabar yra net 41 subscriberis, tai tikiuosi, kad kada nors jau bus ir daugiau. Net neabejoju, kad jau bus daugiau, bet vis tiek. Ačiū visiems ir iki. Iki. Skanaus. O iš kur išmokai šitą mėsgalį pagaminti? Iš kur? Darbe kepdavom. Valyklai? Taip, kai vestuvės ruošdavom.